skaitydama ir atsakydama į klausimą, iš ties norėčiau truputį gal paminėti apie tai, ką kalbėjo gerbiamas Giedrius, apie susirinkimus ir kodėl jie yra neefektyvus, tiksliau, nelankomi tėvų. Taigi mes čia kur truputį kalbėjo apie bendradarbiavimo kultūros ypatumus, atliktą tyrimą, taipogi tėvų klausimą, kodėl jie neina. Nebekalbėsiu apie rezultatus, tiesiog kas norite, galite pasižiūrėti gimnazijos tinklapyje, pasižiūrėti prie tėvų komiteto, yra daug informacijos, visas apibendrinimas. Ir iš šito tyrimo analizavome, sprendėme kartu su mokytojais ir, kaip jau minėjau, yra parengtas mūsų bendradarbiavimo planas, kuriame numatyta, kad tėvų susirinkimus visuotinius rengs iš tikrųjų bendradarbiaudami kartu tėvai ir mokytojai. Tai iš ties noriu pasidžiaugti, šiuo metu tai turėtų būti įgyvendinama, negaliu apibendrinti rezultatų pateikti, bet mes judam šitą kryptimą. Kas liečia klausimą? Tai pirmiausiai labai ačiū už klausimą. O klausimas skamba taip. Ar jums neatrodo, kad nepriimdami tėvų mokytojų į komitetą jūs ir supriešinote? Atskyrėte mokytojus nuo tėvų. Prieš atsakydama, norėčiau pateikti dvi pastabas. Nėra, kad nepriimame, tiesiog tokia buvo rekomendacija, kad galbūt neturėtų dalyvauti. Kita pastaba būtų pamąstymui, šitą rekomendaciją man davė po labai iš tikrųjų nesėkmingo, tarkim, posėdžio mokytojas. Iš tikrųjų nuoširdžiai rekomendavo, na, pamąstėm ir tokią rekomendaciją viešai direktorė sutiko pareikšti. Atsakyt vienareikšmiškai turbūt negalėčiau. Siūlyčiau galbūt ir visiems pamąstyti ir padėti atsakyti, ar taip galėjo nutikti. Galbūt, nežinau, mokytojai būtų per 3 metų laikotarpį atėję pasakę, kad taip yra. Taip, o ar jūs ateitumėt pasakyti? O ką aš turiu padaryti, kad mano tokia profesija? Jūs suprantate, iš dalies aš esu mama ir kitų vaikų. Ir labai puikiai noriu būti, tikrai būti mama. Mano profesoriui mokyti. Bet jūs, pavyzdžiui, kaip tėvai, mane diskriminuoti. Ir man tai būtų labai skaudu. Aš esu jūs asmenys. Mokytoja ir mama. Ir pirmoji mano pareiga yra mama. Antroji mano profesija mokyti. Bet aš gerbiu vieną ir kitą. Žiūrėkit, mokykloje yra mokyklos taryba, kurioje gali būti dalis mokytojų, dalis tėvų ir visa kita. Tai va čia galbūt būtų sprendimas, jeigu jūs norite dalyvauti tame į mokyklos tarybą save išsikelti tėvį kaip nuo pedagogų. Ką? Na, bet... Aš turiu vieną sprendinį, galbūt jisai jums patiks, gal galėsite jį panaudoti. Patirtis Lietuvos tėvų forumų. Tai realiai Lietuvos tėvų forumas narystė nėra ypatingai skaitlingas. Mes turime kelis statusus, tai yra tikrieji nariai ir nariai. Tapti tikruoju nariu reikia pirmiausiai tapti palaikančiuoju nariu ir prisimatuoti, ar aš noriu realiai dalyvauti ir tam tikras laikas, vėliau rekomendacijos ir tada gali pretenduoti tikrąjį narį. Dar pas mus yra toks vienas statusas be statusų. Realiai mes priimam šalia savęs bet ką norinti veikti, kuris atitinka mūsų tikslams, siekiams ir mūsų vertybėms. Ir galiu pasakyti labai įdomų dalyką, kad dažnu atveju tie, kurie yra net nenariai, dažnai daugiau darbų nuveikia už tikruosius narius. Taip kad mūsų organizacija yra atvira bet kuriai iniciatyvai nepriklausomai nuo narystės. Tai
turėtų, jeigu jūs jaučiatės, norintis ką nors gero nuveikti šitoje bendruomenėje, ir nors nepapuolote oficialiai į tą išmatavimą narių, jums niekas neuždraudžia pasiūlyti savo iniciatyvą tikriesiems nariams ir pasakyti, kad aš tikrai norėčiau kepti bandeles per jūsų renginius. Ir norėčiau vaišinti visus šitomis bandelėmis ir man labai būtų smagu, kad tas bandeles galėtų valgyti ir aš galvoju, kad jūsų bandeles tikrai šitie nariai priims ir galėsit jūs save realizuoti, kaip jūs išmanote. Jums linkiu, kiek manoma, daugiau bendradarbiavimo. Šiaip dar papildysiu, tarp kitko buvo tokių jau praktikai pavyzdžių, kad prieina prie manęs tėvai ir prašo, na, aš noriu būti valdyboje, kur jūs daugiau susirenkat, daugiau kažką veikiate. Ir iš tiesų mes pateikėm savo nuostatus tam, kad aktyvus žmonės galėtų dalyvauti. Tai iš tikrųjų yra tokia iniciatyva. Dar gal yra pastabų? Kažkas parašė apie tokį klausimą, tai sako, klausime yra ir atsakymas. Tai greičiausiai galbūt kažkas tam yra negerai. Aš galvočiau, kad, nes aš irgi esu mokytoja ir mama, aš galvoju, gal ten tam posėdį nesėkmingam, tiesiog asmenybė kažkokia trukdo. Ir tai gali būti, pavyzdžiui, mokytojas ir tėvis, mama, bet jis tikrai labai prisidės prie šito. Galbūt reikėtų kažkokį turėti etikos kodeksą, kur tam tikras elgesys yra neleistinas ir nesvarbu, kas tu esi. Aš tik ačiū už pasiūlymus. Dar yra komentarų. Apibendrinant iš ties pasakysiu, kad mes esam tikrai atviri pokyčiams. Gali būti, kad galbūt tai buvo klaida. Be abejonės mes tėvų komitetas, tėvai, aš tikiu ir mokyklos bendruomenė visa padės mums įsigilinti, išanalizuoti ir galbūt priimsime rekomendaciją, kad iš tikrųjų mūsų komitetą ateitų ir mokytojai, tėvai.